kartą per savaitę bent vienas iš žmogus manęs klausia, kaip išmokau lietuvių kalbą. Taigi šiandien nusprendžiau jums papasakoti, kada pradėjau mokytis šitos kalbos, kaip tai gerai išmokiau ir kokia mano lietuvių kalbos mokymosi paslaptis. Nu ką, judam? Taigi, istorija praėjo taip. Mano mamos šeima buvo iš Lietuvos, o jie atvyko į Argentiną 30 metais. Dar gyvenant Argentinoje, aš radau savo šeimos narių dokumentus ir pabandžiau suprasti, kas ten buvo parašyta. Ir labai greitai supratau, kad lietuvių kalba yra itin sunki ir kad jokiais būdais aš galėčiau suprasti, kas ten buvo parašyta. Taigi, dėl tos priežasties aš pradėjau mokytis, nes aš norėjau suprasti, kas buvo parašyta savo šeimos narių dokumentuose. Pradžioje darau tai, ką turbūt darau visi. Pradėjau studijuoti gramatiką, klausyti podcastų ir sekti lietuvių kalbos kūrėjus Instagrame. Gramatiką studijavau su šituo vadovėliu. Štai keletą podcastų, kurie man padėjo mokytis ir štai keletą kūrėjų, kurie tikrai padėjo man pagerinti savo lietuvių kalbos įgūdžius. Irgi dar gyvenant Argentinoje atsitiktinai susipažinau su lietuviais ir mes sugebėjom palaikyti ryšį nuotoliniu būdu. Tikrai šitas man labai padėjo, nes aš turėjau galimybę bent truputį kiekvieną dieną kalbėti su jais ir šiuo būdu pagerinti savo lietuvių kalbos įgūdžius. Irgi dažnai kai kurie žmonės manęs klausia, kokia tavo paslaptis. Ir aš turiu paslaptį ir apie tai papasakosiu kažkur kitur. Norėčiau labai greitai paminėti, kad vienas dalykas, kuris visada nustebino čia Lietuvoje, yra kiek lietuviai palaiko Ukrainą. Ir vienas iš tų ženklų, kurie tai rodo, yra, kad einant gatve visur jūs rasit Ukrainos vėliavas, kaip šitą va taip. Tai mane visada nustebino šitas dalykas ir aš manau, kad iš tikrųjų visi turėtų palaikyti Ukrainą. Ir jo, slava Ukraina! Žmonės dažnai manęs klausia, kokia tavo paslaptis, bet iš tikrųjų atsakymas labai paprastas. Reikia išdrįsti kalbėti ir nebijoti padaryti klaidų. Žinau, gal tai neskamba kaip kažkokia magija, bet iš tikrųjų paslapties jokios nėra. Kalbos skirtos kalbėti, jeigu nekalbėsi, nepagerėsi. Ir žinot ką, net patys lietuviai daro klaidų. Svarbiausia nėra tobuliai kalbėti, svarbiausia yra suprasti viens kitą. Jeigu jūs dabar mokotės bet kokios kalbos, išdrįskit kalbėti rimtai. Tai yra svarbiausias dalykas, kuris jums padės pagerinti savo kalbos įgūdžius. Taigi, mes dabar sėdim Rotušės aikštėje ir norėčiau
papasakoti biškį apie tokius iššūkius, su kuriais aš kartais turiu susidurti dar. Pirmas yra kirčiavimas. Kaip sunku yra taisyklingai kirčiuoti. Man dar šitas dalykas yra labai sunkus ir aš nelabai suprantu, kodėl taip yra. Gali būti, kad taisyklės yra labai sunkios ir neaiškios, arba irgi gali būti dėl to, kad patiems lietuviams nelabai svarbu, kaip kirčiuoti. Antras dalykas, kuris dar yra iššūkis man, yra skirtumas tarp šnekamosios kalbos ir kalbos pagal gramatiką. Šitas savaime suprantamas. Dažnai šnekamoji kalba labai skiriasi nuo kalbos pagal gramatiką. Reikia čia paminėti, kad daugybė lietuvių naudoja daug žargonų iš įvairių kalbų. Pavyzdžiui, hebrajų, rusų ir lenkų. O štai keletą pavyzdžių. O trečias dalykas, kuris man dar yra iššūkis, yra, kad lietuviai dažnai nemoka paaiškinti man, kodėl kai kurie dalykai yra kaip yra. Dažnai lietuviai į mano lietuvių kalbos susijusius klausimus atsako arba nežinau, arba nes taip yra. Ir gal taip ir yra. Ir aš tiesiog turėčiau priimti, kad taip ir yra ir viskas. Jeigu šiandien manęs prašytų patarimo, kaip išmokti lietuvių kalbą, aš sakyčiau, pabandykite suprasti gramatiką ir bendros kalbos struktūrą, išdrįskite kalbėti su žmonėmis, netgi jeigu manot, kad nepasiruošę dar, nebijokite padaryti klaidų ir pradėkite klausyti muzikos, podcastų ir žiūrėti turinio lietuviškai Instagrame ir YouTube. Jeigu jūs taip darysit pastoviai, aš galiu garantuoti, kad labai greitai pastebėsit, kaip lengva viskas darosi. Labai gerai atrodo, pažiūrėkit. Gerai, ir štai vlogo pabaiga. Tai ačiū Jums labai, kad žiūrėjot iki galo. Ir jeigu patiko šitas vlogas, prašau palaikink, subscribing ir pafollowing mane. Ir jo, kaip visada bus dar kitas podcastas sekančią savaitę, tai ačiū Jums labai, iki sekančio.